Lietuvos čempionų Baltrek Šiaulių regbininkų kraitis pasipildė dar vienu trofėjumi. Ketvirtadienį Šiaulių miesto savivaldybėje iškilmingai įteikta Lietuvos regbio federacijos taurė. Taurė tikrai įspūdinga, nes ir pati pergalė buvo įspūdinga. Norėjome antrus metus iš eilės įrodyti, kad galime būti čempionais, kad tai nebuvo atsitiktinė pergalė praeitais metais, kuomet laimėjome prieš Vairą ir norėjome įrodyti tiek savo, tiek ir priešininkų, kad esame stipri komanda ir vieninga. Iki kito įteikimo iš tikrųjų kelias nebuvo lengvas, ilgas pasiruošimas nuo pat sausio pradžios iki dabar, sakykime, begalės turnyrų įvairių ir vat šitą visą mūsų pasirodymą vainikuoja ta taurė. Mano nuomonė kaip trenerė lygis kyla ir komanda pati auga. Keletą turėjom pasirodymą ir užsienį, kaip pat Lenkijai nugalėjom. Nuo turnyro 7 Lenkijos rinktinė, po to buvo Maskvoje, trečią vietą paėmė Europos klubų čempionų taurį, tai manau, kad pasiekimai, kaip sakyt, džiuginantis ir matyt dar kilsim rudenį kažkur. Šiemet Lietuvos regbio federacijos taurės turnyras tapo solidesnis, o šiauliečių pergalė dar labiau pabrėžė šios sporto šakos tradicijas mieste. Tai buvo pirmasis projektas, toks mūsų rimtesnis projektas, kaip Lietuvos taurė. Anksčiau būdavo čempionatas ir taurė nebūdavo sureikšminama. Šiai dienai taurė truputėlį įgavo kitokį formatą, rimtesnį formatą, ir kurioje dalyvavo visos komandos. Anksčiau, reiškia, taurėje būdavo viena, dvi, trys komandos. Ir Šiauliai apskritai, aš manau, yra fenomenas dėl to, kad Lietuvoje turbūt paskutinius 30 metų tai dominuoja Šiaulių regbis ir tai mato ir žinoma ir galbūt iš vienos pusės nėra gerai Lietuvos mastu dėl to, kad sako, Šiauliai vėl regbis, bet iš Šiaulių pusės tai manau yra pagirtina ir stebina turbūt ne vieną. Garsina Šiaulių vardą, tai yra Šiaulių įvaizdis, Šiaulių prestižas ir gera žinia apie Šiaulius, kad Šiauliai yra tvirtų, rimtų sportininkų, vyriškos sporto šakos miestas. Šiaulių regbininkai nusipelnė turėti savo namus. Aš noriu pasakyti, kad sportininkų namai tokia yra sąvoka dvejopa. Noriu pasakyti, kad jų namai visų pirma aikštelės. Tai čia jau mes žengtelėm į priekį ir šiuo metu Šiauliuose yra neprasta regbio aikštelė. O ateityje matyt, ateis metas, kai turės ir savo tikruosius namus.